Antroji pusėje, aš manau, normaliai sužaidė. Ta prasme, normaliai gynybą. Aš kaip į... Manau, kad vis tiek visi užtaikė ir Vicevičius išėjęs, tuos mums labai svarbu tie ir tolimi metimai, užtaikė tuos kelis tolimus metimus. Bet aš manau, gynybą vis dėlto. Vis tiek mes gynyboje ten pradžioj pirmą pusę darėm labai tokių durnų klaidų. Antroji pusėje tikrai matėsi, kad jie tuos metimus darė tokius sunkius, nelaisvi. Aš manau, kad vis dėlto gynyba antroji pusėje buvo tas faktorius svarbiausias. Kaip Janavičiaus debiutas? Ai, normaliai. Nu, aš tai suprantat, galvoju, žmogus jis iš vis dabar nežaidęs kokią mėnesį, ten prieš tai buvo, jam yra labai sunku, jis netgi 5 minutės pažaidės, pas mane praeitais metais po 35 žaisdavau, nepavargdavau, dabar 5 minutės pažaidės. Tai normaliai, reikia žmogui pajaust tą žaidimą, pajaust tuos žaidėjus, kaip jie atsidengia visaip, nu, žinot, reikia, pavyzdžiui, žaidė Prienuose, žinau, kad Valeikai reikia į viršų pamestlį upą ten, čia gal žinos, kad Kavaliauskui nuo žemės reikia įmes. Aš manau, bus tikrai teigiamų dalykų, nes tikrai, ką pamačiau, tai tikrai vat, gyvina tą žaidimą ir bėgimą mūsų į priekį. Tai aš manau, kuo toliau viskas bus gerai, geriau. Gal bus ir daugiau permainų žaidėjai tarp? Oi, nežinau, žinokit. Tikrai nežinau. Ką pasakys, tą darys. Tai sakykit, treneri Janavičiau, dabar bus vidmojasi, tai taps antrųjų žaidėjų, kaip galima sakyti, ar ne? Nu, matot, aš taip galvoju, kad, žinot, iš kontekstų, ne iš pultų ir Dambrauskas, aš manau, mes kartais bandysim ir Dambrauską. Dambrauską pirmu, o Janavičių antru kažkiek. Nes pas mumi, nu, pažiūrėkit, yra tie tokie labai dabar toje antroje pozicijoje, jau dabar bus ir Baronas, kurį mes jau ten statom pagrinde, ir Gecevičius, jeigu Adas, nu, toje pozicijoje realiai mums, pas mus daug žmonių. Ir va dabar jau tam Edvinui duotų minučių, kuo toliau, to yra sunkiau, nes, suprantat, tokiuose mačiuose, kur pirmauji, tai niekas, žinau, taip kažkaip, va dabar vidury sezono pradėti leidinėti ir kad jis įrodinėtų irgi sunku. Nu, kažką bandysim, kažkokiu, žinot, išeičių ieškot. Va, žaisim su trečiadienį, su Jeruzalės Hapoeliu. Bandysim leisti žaidžią. Vis tiek tos varžybos nėra labai svarbios. Žiūrėsim, ką Europoje gal. Tai treneris su Adomaičiu spėjo susitaikyti? Laukiau, jau susitaikėmės. Ne, nu jis užpyko už tą paimtą minutę. Bet tikrai nesuprato ir buvo netoli 3 minučių. Aš tą tikrai minutę ėmiau dėl to, kad išleisti Edviną į aikštelę. Ir mes su Gecevičium buvom tą sutarę. Prantat, ir aš sakau, aš priejau ir atsiprašiau po to. Teisingiau, ne tai, kad atsiprašiau, paaiškinau visą dalyką, bet aš manau, mes lietuviai treneriai, tai čia mes dėl to tikrai neturėtum daryti problemą. Nu tikrai ne problemą. Aš įsivaizduoju, kad jam gal truputį žaidė tą pirmą pusę ir gal jie norėjo, kaip sakant, ir laimėti viską, bet išėjo taip, kaip išėjo. Čia, žinot, nu, aš tai skaitau čia toks, skaitykim tą dalyką nesusipratim. Treneriu, kaip jūs pats manot, galbūt Edvinui būtų geriau kažkokiai kitoj komandai, kuris galėtų... Oi, tai mes dabar suprantat, galvojom ir anksčiau tai tą dalyką, galvojom, realiai gal čia ir teisybės yra, bet žinot, bet svarbu kokiai kitų komandai papulsi. Suprantat, jeigu papulsi į komandą ir kokioj toj komandoj žaisi vėl iki 10 minučių, tai ir labai ir sąstatas priklauso viskas, tai su tos 10 minučių tikrai neatpirks to, ką jis turės per čia per treniruotės ir vis dėlto ateis tos rungtynės, dar bus tų rungtynių, kuris tikrai gaus žais. Nes dabar jeigu tai paėmus viską nuo rugsėjo to mėnesio, aš galiu pasakyti, tikrai treniruotės pasitvarkęs ir esą kažkiek tai ir metimą, dar aš manau reikia to staigumo. Vis dėlto, čia žinot, ir fizinio pasirengimo treneriai, aš irgi visą laiką taip galvodavau, kaip jūs pasakot. Žaidimas taip, jeigu būtų, kas pasakytų, pasirištum 25 minutos, aš net nebejoju, kad jam reikia žaisti. Bet jeigu, kaip sakant, nesiranda tos komandos, nesiranda, žinot, paimt atiduoti yra lengviausia. Ten buvo ir jis ir Sakaluose, visur atsimenat, buvo treneriai savo sprendžia problemas, ateina naujas žmogus jaunas, kuriam realiai, jeigu nori, kad žaisti, jis turi įrodyti. Trenerių į pasitikėjimą duot, vis dėlto nežaidęs jam, tas dalykas būtų sunku ir kitoj komandai. Taip pat čia dviejopai galima, žinot, tą. Taip ir kaip, aš kaip ir tėvas reiškia, tai galvoju, kad vaikui geriau būtų, kai ir treneris, taip kad. Treneri,
Treneriai trevisą mėslį turbūt patausojot, ar ne? Ne, tai jis realiai dvi savaitės ir negali, mes taip įsivaizduojam, kad būtų labai gerai, jeigu jis atsigautų ant Klaipėdos. Nes jam yra čiurnata, ne čiurna, o kirkšnis. Ir sakau, kad pas mums yra tikrai va, tokių visokių mikrotraumelių, tai mums labai reikalinga ta pertrauka tokia bus kažkiek tai susitvarkyti.